Penktadienio info studijoje matysite. Kraupi nelaimė Baisogaloje, keleivinis traukinys sutraiškė automobilį, jo vairuotojas žuvo. Po ilgai trukusių derybų Šiaulių bendrovė Busturas galiausiai pasirašė kolektyvinę sutartį su profesinė darbuotojų sąjunga. Europos čempionatas Šiaulių žolės riedulininkėms prasidėjo nesėkmė, minimalių skirtumų pralaimėta čekiams. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje paskutinės šios savaitės naujienos. Šiandien po pietų kraupi nelaimė įvyko Radviliškio rajone Baisogaloje, keleivinis traukinys sutraiškiant bėgių užvažiavusį automobilį. Jo vairuotojas žuvo, į įvykio vietą atskubėjo visos gelbėjimo tarnybos ir net rajono valdžia. Keleivinis traukinys vyko maršrutu Klaipėda Vilnius. Po susidūrimo apgadinta šilumvežis nebegalėjo pajudėti ir tęsti savo kelionės. Apie tragišką avariją prie Baisogalos geležinkelio stoties pervažos bendrajam pagalbos centrui pranešė pats keleivinio traukinio Klaipėda Vilnius mašinistas. 100 km per valandą greičiu lekiantis traukinys rėžėsi į lengvai automobilį Volvo. Sumaitota mašina traukinys stūmė dar apie kilometrą. Mašinistas sako, matė, kaip Volvo sustojo prie pervažos ir po traukinių metėsi šiam beveik priartėjus. Šitą mašiną Volvo V40 sustojo prie pervažos, paskui stegiai pradėjo važiuoti ir kažkur tai pristojo aš lygiai per vidurį pervažos. Panaudojom staigų stabdymą. Davažiavom iki čia. Jie specialiai sustojo? Šito negaliu, nieko negaliu pasakyti. Bet iš pirmo žvilgsnio? Dėl to be komentarų nieko negaliu žinoti. Kas tam žmogui buvo tam? Šilumvežio visiškai sutraiškitoje mašinoje liko prispaustas nebegyvas žmogus. Atvykę medikai tik konstatavo mirtį. Kūną vadavo ugniagesiai gelbėtojai. Policijos pareigūnai iš pradžių negalėjo pasakyti, kas yra žuvusysis, nes jo kūnas ir veidas smarkiai suniokoti. Tačiau išsiaiškinta, kad žuvusysis 18-metis iš gretimo Pakiršinio kaimo. Kova jam būtų suėję 19. Jis vairavo giminaičiui priklausantį automobilį. Gelbėtojams teko sunkiai užduotis ne vien išlaisvinti kūną iš nuolaužų. Teko sugalvoti, kaip iš po gerokai aplamdyto šilumvežio ištraukti Volvo. Automobilis pritvirtinamas prie bėgių, po to paprašysim geležinkeliečių, kad traukinį pavarytų nors keletą metrų atgal ir tikimės to pagalba, kad automobilis atsiskirs, po to mes jį pašalysim, nedetrukdytų transporto eismui geležinkelį. Traukiniu važiavo nemažai žmonių, pasak šilumvežio mašinisto, stabdant lekiantį sąstatą niekas nenukentėjo. Įvykus avarijai keleiviams liepta likti vagonuose. Po 16 valandos atvyko autobusas ir juo keleiviai galėjo tęsti kelionę. Per avariją smarkiai apgadinto šilumvežio mašinistas sako, kad sunku prognozuoti, kada jis pajudės. Geležinkelio atkarpa uždaryta ilgesniam laikui. Avariją tiria policija. Po pusantrų metų trukusių derybų ir ginčių galiausiai pasirašyta kolektyvinė sutartis tarp bendrovės Busturas administracijos ir profesinės sąjungos. Pasiektas susitarimas tikimasi bus naudingas abiems šalims. Sutartis suteikia daugiau socialinių garantijų įmonės darbuotojams, o vadovybė sako, kad tai pagerins darbo našumą ir bendrovės mikroklimatą. Didžiausia Šiaulių miesto keleivių vežimo bendrovė Busturas pasirašė kolektyvinę sutartį su darbuotojų profesinę sąjungą. Pasak įmonės vadovo, tai reikšmingas žingsnis suteiksiantis kur kas daugiau socialinių garantijų darbuotojams, o tai esą turės teigiamos įtakos darbo našumui ir bendrovės mikroklimatui. Šis rezultatas reikšmingas tuo, kad be jokios abejonės įmonėje dirbantis žmonės turi jausti psichologinį saugumą visų pirma, kad kolektyvinė sutartis įtvirtina jų tam tikras teisės ir galimybės tai, ko netgi daugiau negu kad apibrėžia įstatymai. Tame tarpe ir pašalpas, tame tarpe papildomas poilsio dienas ir mano kaip darbdavio atstovo nuomonė, tai tikrai tikiuosi, kad atsilieps ir gero mikroklimato buvimai kolektyve ir darbo našumo, darbo kokybės didėjimo. Derybos tarp įmonės administracijos ir darbuotojų profesinės sąjungos vyko gana ilgai, apie pusantrų metų. Per tą laiką buvo nemažai diskutuota ir ginčytasi, tačiau galiausiai pavyko pasiekti naudingų rezultatų. Aišku, pirmiausia atlyginimai, nes talonėliai, kaip sakiau, kadangi nebebuvo talonėlių parduota, buvo atlyginimas sumažėjęs žymiai miesto vairuotojus, kas liečia. Tai buvo padidintas valandinis pasiruošimo ir rezervo valanda buvo. Paskui buvo socialinės garantijas, kadangi išdirbę žmonės
daug metų, išeina iš įmonės kartais paprasčiausiai dėl lygos, gali nedirbti ir po metų jau yra darbo vieta laisva, jisai gali grįžti ir vėl visos socialinės grandys nuo įsidarbinimo dienos. Pasak Lietuvos darbuotojų profesinės sąjungos solidarumas vadovų tenka apgailestauti, kad tokių įmonių kaip Busturas, kurios sutiktų pasirašyti kolektyvinės sutartis, mūsų šalyje nėra daug. Darbdaviai labai priešinasi kolektyviniam sutartim, kadangi jie nori vadovautis tik tai darbo kodeksu ir net šiuo metu bando deda visas pastangas į liberalizuoti. Todėl jiems kolektyvinės sutartys yra nepriimtinas, kadangi ten gali būti numatytos geresnės socialinės garantijos, papildomos išmokos. Todėl tenka apgailestauti ir norime pasidžiaugti, kad bus turi, dėl to mums pavyko ją pasirašyti. Mes padėjom tvirtą pamatą ir tikimės, kad ateityje mes plėtosim socialinį dialogą. Šiuo metu bendrovėje Busturas dirba 420 darbuotojų, tai vienas stambiausių miesto įmonių, darbo vietą sukūrusi nemažai daliai šiauliečių. Radviliškio rajono savivaldybėje patvirtintas šių metų biudžetas siekiantis daugiau nei 30 milijonų eurų, tai 1,5 milijono daugiau negu pernai. Didžioji dalis rajono biudžeto atiteko švietimo ir socialinės paramos programoms finansuoti, tačiau nebejojama, kad pinigų nepritrūks ir kitoms reikmėms. 33 milijonai eurų. Tokį šių metų biudžetą vakar patvirtino Radviliškio rajono savivaldybės taryba. Pasak rajono mero, biudžeto padidėjimo 1,5 milijono eurų sąlygojo padidėję baziniai atlyginimai. Kaip ir kasmet, didžiausias dėmesys šiemet bus skirtas švietimui. Šiai sričiai skirta per 40% viso biudžeto. Apie 18% sudaro lėšos skirtos socialinės paramos programoms ir apie 9% skirta valdymui. Tačiau nebejotinai ketinam atsigręžti ir į svarbius projektus, bei aktualiausias gyventojų išsakomas problemas dėl itin prastos rajono kelių būklės. Apie 5,5 tūkstančių eurų yra skirta investicijom į švietimo sritį, ar tai būtų sporto aikštynų, naujų įrengimas ar mokyklų kažkokie remontai, toj srity nemažai. Taip pat, kaip ir jau nebe pirmus metus prisidedam prie vietinės reikšmės kelių. Šiemet taip pat numatyta ir didesnė pinigų suma ir melioracijos drenažo sistemų patvarkymui. Tai, kas yra aktualiausia mūsų gyventojams. Mero teigimu, nuskriaustos srities šiemet paskirsčius biudžetą nebus. Atsižvelgiant į tai, kad kai kurios išlaidos įstaigoms ir organizacijoms sumažėjo, o lėšos paskirstytos nemažesnės, tad nebejotinai jos turės daugiau pinigų savoms reikmėms. Kaip pavyzdys, mokyklos, kurios šildomos kūrenant suskystintas dujas. Mokyklos, kurios kūrenasi suskystintom dujom, suskystintų dujų kaina žymiai sumažėjusi, o biudžetas to mokyklom tas suma nesumažintas. Vadinasi, jos turės daugiau pinigėlių investicijom, ar tai mokinių aplinkos pagerinimui, ar kažkokio inventoriaus mokymui reikalingo įsigijimo. Jau daugiau nei 10 metų praleisto kreditorinių įsiskolinimų gražinimo termino neturinti Radviliškio savivaldybė ir toliau sėkmingai tvarkosi. Nuo 2011 metų iki praėjusių metų pabaigos savivaldybei pavyko sumažinti kreditorinį įsiskolinimą 1,3 milijono eurų. Meras sako, kad tai ne šiaip taupimas, o atsakingas pasirengimas prisidėjimui prie naujų europinių projektų įgyvendinimo. Prie kiekvieno europinio projekto yra savivaldybės prisidėjimas. Ir tam laikotarpiu reikia ruoštis ne tik ruošiant įvairius projektus, bet reikia ir turėti savų lėšų. Neturint savų lėšų, projektai tampa beverčiai. Praėję metai, pasak savivaldybės vadovo, buvo neblogi. Gyventojų pajamų mokestis rinktas geriau nei tikėtasi. Meras sako nebejojantis, kad tai lėmė savivaldybės investicijos į plyną lauką, kurį pritaikius verslui, čia įsikūrusi medienos perdirbimo įmonė įdarbino per 130 žmonių. 5,5 tonos valgyti netinkamų maisto produktų pasiekė Šiaulių miesto ir rajono prekybos centrus, tiek jų pernai teko išimti iš rinkos. Specialistai neslėpia, kad tokių produktų kiekiai realiai gali būti dar didesni, mat dėl nekokybiško maisto vis dažniau skundžiasi ir gyventojai. Nekokybiški maisto produktai ranka pasiekiami kiekvienam gyventojui. Dažnas jų Šiaulių prekybos centrų namo parsigabeno jų netinkamos vartoti mėsos, pieno, daržovių ar vaisių, o to išvengia šiauliečiai pasakoja parduotuvėse nekartą regėję įtartinai atrodantį maistą. Daugiausia tik kas su papuvė, tai matos vaisiai, daržovės, visi tie tokie negražiai atrodantis.
o su galiojimais pasibaigusiais. Dar teko iki parduotuvį šakoti, mačiau apipelijusi visą. Taip, pardavėjom parodžiau, nors galiojimas nebuvo pasibaigęs. Ką yra ir mėsos, vištienos, vat, marinuotos yra tekę. O daugiau net nežinau. Kaip čia nepatikrinat, ar tiesiog taip iš tikrųjų klaidingai nurodyta kažkas būna ant pakuotės? Bundata net gera kitą kartą. Bundata dar vat, yra toks atvejis buvęs, kad 2 dienos iki pasibaigimo, bet namuose atsidariau, neužuodžiu, bet kai pradėjau kepti, teko išmesti. Varškės, pavyzdžiui, aš pirkau kuvo parduotuvėje varškė. Nebe šviežia buvo jau, matyt, kelių dienų galbūt. Mėsos farša, kurį tą pačią dieną gaminant, kvapas buvo labai nekoks ir teko išmesti. Pasibaigusio galiojimo termino netinkamai laikomais ar neaiškios kilmės produktais specialistai prekiauti uždraudžia. Jie už tokius pažeidimus pernai iš rinkos pašalino 5,5 tonos nesaugaus maisto. Vyrauja įvairūs maisto produktai ir nuo greitai gendančių iki negreitai gendančių. Iš greitai gendančių maisto produktų dažniausiai uždraudžiame mėsos produktus, mėsos gaminius. Taip pat pasitaiko pieno produktų, labai retai kada žuvies. Iš negreitai gendančių maisto produktų vaisiai, daržovės. Retai kada būna kava. Dažnai nustatome arodinius kenkėjus kruopose. Verslininkai nekokybiškus produktus privalo sunaikinti, tačiau jų parduotuvėse kasmet aptinkama vis daugiau. Specialistai viso nesaugaus maisto iš rinkos esą pašalinti negali, tad ir neslėpia, kad jo parduotuvės apstų. Visas tos 5 tonos uždraustos jau buvo rinkoje. Mes juos išėmėme, uždraudėme tiekti rinkai jau patikrinimo metu nustatėme. Tiesiog kai kurių turbūt prekybininkų yra aplaidumas, galbūt kai kurių noras parduoti tos pačius produktus. Dalį nesaugaus maisto inspektoriai aptiko po gyventojų pranešimų. Pernai Šiaulių valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba sulaukė 110 skundų, 62 iš jų pasitvirtino. Dažniausiai šiauliečiams neįtiko mėsa ir pieno produktai. Radviliškyje lankęsis šalies ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius ne tik domėjosi, kaip įgyvendinti jo kabinete gimę projektai, bet ir susitiko su rajono gyventojais, aptarė praėjusius vyriausybės darbo metus bei pristatė šių metų tikslus. Kaip įgyvendinti projektai gimė šalies ministro pirmininko kabinete, vakar Radviliškyje domėjosi pats vyriausybės vadovas. Jis ne tik apžiūrėjo lokomotyvo plovyklą ir kuro bazę, bet ir su kolektyvu aptarė tolimesnes investicijas, kurios leistų pervežimų į Klaipėdos jūrų uostą kaštų sumažinti net 30%. Yra numatyta iki 2020 metų geležinkelį elektrifikuoti nuo Baltarusijos sienos iki Radviliškio, nes po 20 metų jau atsiras elektriniai lokomotyvai ir dabar vyksta jau pokalbiai su, aišku, čia atskleisiu tam tikrą ir paslaptį, su Čekija, su Vokietija ir dar viena šalis, dabar negaliu atsiminti, dėl jau tokių lokomotyvų gamybos. Nuo vaikystės Radviliškio geležinkelio stotį menantis kaip vieta, kurioje tvyrojo aitrus mazuto kvapas, šiandien ministras pirmininkas šiuolaikinį ir modernų lokomotyvą pavadina pavyzdiniu objektu ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Įsteigtos laboratorijos, kurios atlieka įvairiausius tyrimus naudojamam dizelinui, naudojamam tepalams, kuris yra pilamas į lokomotyvų variklius, jų ilgamžiškumo prailginimui ir eksploatacijai ilgesnė, kad su taupyt tam tikrą sumą pinigų. Viešėdamas Radviliškyje premjeras laiko skyrė ir rajono gyventojams. Aptarė tikrų iššūkių dėl Rusijos sankcijų eksportui ir sunkiai įgyvendintų energetikos projektų vyriausybei tapusius praėjusius metus. O taip pat pristatė šių metų naujoves ir tikslus. Šių metų jau savivaldybės pačios administruos socialinės programas, pačios mokės kompensacijas, jau moka už įvairiausias ir paslaugas gaunamas kaip šilumos ir kitas išmokas. Taip pat šiais metais jau savivaldybės galės pirkti būstą, nuomuot būstą specialistams reikalingiams čia pritraukti. Taip pat šiais metais kelių priežiūros ir plėtros programoje finansavimas yra savivaldybėm didesnis 54%. Taip pat pasidžiaugta tuo, kad vakar patvirtinus energetikos efektyvumo fondą, savivaldybė galės dalyvauti gatvių apšvietimo pertvarkos darbuose, pereinant prie LED apšvietimo ir taip daugiau nei kelis kartus sutaupyti lėšas.
Šiauliuose kelias dienas viešės Austrijos ambasadoris, pagrindinis diplomato vizito tikslas – rytoj Šiauliuose vyksiantis Vienos pokylis. Tačiau svečias domėjosi ir Šiaulių miestu apsilankė savivaldybėje. Šiauliuose lankosi Austrijos ambasadorius, diplomatas atvyko į miestą draugiško vizito. Ambasadoriumi Lietuvoje jis dirba apie 1,5 metų, o Šiauliuose lankosi pirmą kartą. Susitikime su miesto vadovybe apžvelgtos švietimo, ekonomikos, sporto ir kitos sritys. Pasak Šiaulių miesto mero, galima tikėtis ir tolesnio bendradarbiavimo. Jeigu bus verslo noras kontaktų užmėgsti, jeigu bus noras kitai bendrauti, ar čia atvyks per Erasmus projektą įvairūs mūsų projektai bus vykdomi, tai mielai dalyvaus Šiauliuose ir tęsime bendradarbiavimą. Svečia domino net šalies saugumo situacija. Aš suprantu, kad Šiauliai yra labai svarbus Šiaurės Lietuvos centras, ypač šiuo metu, kai pasaulyje tvyro įtampa dėl Rusijos agresijos. Šiauliai užsieniai yra gerai žinomi kaip NATO karių ir naikintuvų bazė. Iš čia yra kylama ginti Lietuvos teritorijos. Mieste kelioms dienoms apsistojęs ambasadorius į savivaldybę atvyko ne su prabangiu automobiliu, kaip būdavo įprasta tokio rango politikams, o tiesiog pėsčiomis. Humoro jausmo nestokojantis diplomatas sako norėjęs geriau pažinti miestą. Pagrindinis ambasadoriaus vizito tikslas yra rytoj Šiauliuose vyksiantis Vienos pokylis. Diplomatui teks garbė paskelbti pokylio pradžią. Jau rytoj 11 val. Visa Lietuva rašys nacionalinį diktantą. Visi lietuvių kalbos mylėtojai kviečiami pasitikrinti savo žinias. Diktantą bus galima rašyti visose savivaldybėse, mokyklose, Lietuvos ambasadose užsienyje. Šiauliečiai rašyti diktantą kviečiami į miesto savivaldybę. Dėl raštingiausiojo vardo bus varžomasi keliose kategorijose – raštingiausio moksleivio, suaugusiojo ir užsienio lietuvio. Diktanto tekstas bus transliuojamas per nacionalinį radiją. Todėl kalbos žinias pasitikrinti galės visi norintys. Tiesa, rašiusieji diktantą savarankiškai dėl raštingiausiojo titulo kovoti negalės. Kaip ir anksčiau, konkurse negalės dalyvauti ir lituanistai. Pernai nacionalinį diktantą rašė daugiau kaip 7000 žmonių. Kągi tiek naujienų šį kartą, netrukus dar kriminalai, sportas ir orai. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero savaitgalio ir iki pirmadienio. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Vasario 19-osios naktį prieš vidurnaktį Mažeikių rajone ties Svirkančių kaimų įvyko skaudi eismo nelaimė. Nesuvaldęs automobilio nuo kelio nulėkė automobilis Audi 100. Žuvo 20-metis vairuotojas. Pasak policijos, gali būti, kad vaikinas lėkė gerokai viršydamas saugų greitį. Smūgis į pakelės medį buvo toks stiprus, kad mašina medį išvertė, mašina vertėsi, tada dar trenkėsi į stulpą. Iškviesti ugnegesį gelbėtojai iš automobilio nuolaužų ištraukė vairuotoją, tačiau medikai jam padėti nebegalėjo. Nuo sunkių sužalojimų 20-metis jau buvo miręs. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Naktį apie 3 val. Joniškio rajono 72 Kepalių kaimo gyventoje pastebėjo, kad jos ūkinėme pastate, kur buvo laikomi naminiai paukščiai, kilo gaisras. Kai moteris pažvelgė pro langą, jau liepsnojo tvartuko stogas, moteris puolė gelbėti savo gyvojo turto, išvarė kelis kalakutus ir vištas, keli paukščiai užduso dūmuose. Pastato stogo irgi nepavyko išgelbėti. Tiek ugnegesiai, tiek pati tvartuko šeimininkė įtarė padegimą. Mat pastogėje, kur kilo gaisras, elektros nebuvo. Moteris sako, kad naktį girdėjusi jokieme kelis kartus sulojo šuo. Sargus gyvūnas amtelėjo ir nutilo. Galima įtarti, kad padegėjas greit pabėgo. Šiauliai savaitgaliui tapo senojo žemyno žolės riedulio sostinė. Čia penktadienį užvirė Europos uždarų patalpų moterų elitinio klubų diviziono čempionato kovos. Atkakliai kautis ketinančios Gintros Trektės universiteto komandos optimizmą temdo vartininkės trauma. Sportininkėms nepavyko įveikti ir pirmųjų savo varžovių, Čekijos atstovių. Joms šiaulietės pralaimėjo rezultatu 4-3. Tačiau merginos nuleisti rankų neketina, komanda tikina sieksianti kuo geresnių rezultatų. Thank you.
Aišku, mums svarbiausia, kad ir be traumų, ir būtų pergalės, ir kad būtų komandos pasitikėjimas. Nes namuose, kai žaidžiame, daugelis merginų pradeda jaudintis ir tas nesigauna tas žaidimas. Bet būtent, kad mes atsipalaiduotume ir sužaistume taip, kaip mokame žaisti. Turnyro A grupėje kovos Vokietijos, Olandijos, Ukrainos ir Anglijos sportininkės. Lietuvos žolės riedulio čempionė Gintros Trektės universiteto komanda žais B grupėje. Grumsi su pajėgiausiamis Ispanijos, Čekijos ir Prancūzijos ekipomis. Jų atstovai neslėpė sieksintys aukščiausių vietų, nepaisant to Šiaulių komanda jiems esą nemenkas iššūkis. Šiaulių komanda stipri, greita, pasižymi gerais įgūdžiais. Aš nemanau, kad šie ekipa silpna, priešingai, labai pajėgi. Šiaulių komanda bus sunku įveikti, labai pajėgi ekipa, žaidžia labai stipriai. Mes turime laimėti bent vieną mačą, kadangi Lietuvos komanda tik dabar atsidūrė toje pačioje kategorijoje, privalėsime sugalvoti, kaip ją įveikti ir laimėti. Dauguma komandų lyderio etiketę klijuoja Vokietijos atstovams, kiti sportininkai pajėgiausiomis įvardyja ir Olandijos bei Ispanijos ekipas. Aš manau, kad stipriausios yra Olandijos, Vokietijos ir Ispanijos komandos. Nenuvertinam ir savęs, tačiau didelio skirtumo tarp ekipų nėra, viskas priklausys nuo pačių sportininkų. Kai kurios komandos į Šiaulius atvyko jau antradienį, kiti tik čempionato išvakarėse. Ta didžiąją dalį laiko sportininkai tikina skiria treniruotėms, tačiau nepraleido progos pasižvalgyti ir po Šiaulius. Buvome restorane, pasivaikščiojome miesto centre, įspūdingas ežeras, labai graži vieta. Mes atvykome į Šiaulius ne pirmą kartą, aplankėme centrą, miestas labai įdomus ir gražus. Uždarų patalpų riedulio turnyras Šiauliuose vyksta antrą kartą. Nugalėtojai paaiškės sekmadienį. Grupėse pirmasis dvi vietas užėmusios komandos pateks į pusfinalį. Jų pabaigoje išsirikiavusios ekipos susiburs į C grupę. Joje kovos dėl išlikimo A divizione. Norisi stiprių emocijų. Kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moterys tokių nemyli, vyrai negerbia. Savaitgalį sinoptikai žada malonius ir pavasarį dvelksančius orus. Temperatūra bus pliusinė, o nuotaika kels rytoj itin skaisčiai šviesinti saulė. Šiąnakt nešals, oro temperatūra svyruos tarp 1-4 laipsnių šilumos. Įsidienojus šils iki 6 laipsnių. Sekmadienį bus kiek niūriau, saulė slėpsis už debesų. Tačiau visą dieną temperatūra bus pliusinė ir svyruos tarp 2-4 laipsnių šilumos. Naktį į pirmadienį šals iki 2 laipsnių, tačiau dieną ir vėl džiugins saulė, o termometro stulpeliai Šiauliuose rodys 2-4 laipsnių šilumos.